Salomėja Nėris. Karo meto eilėraščiai. Iš paskutinio rinkinio, kuris išėjo 1994 metais, 50 metų po Salomėjos Nėries mirties prie didelio kelio. Ir šitame rinkinyje sudėti eilėraščiai, kurie gyvai Salomėjai esant nebuvo atspausdinti. O šitame rinkinyje, paskutiniajam po 50 metų mirties, jie yra ir aš nuo jų pradėsiu. Maironiui, sako, mirdamas mane tu keikiai, o numiręs surūstėjai dar labiau. Lygi šiol aš negaliu vis atsipeikyti, aš tave mylėjau ir gerbiau. Ar galėjau iš pusiaukelį sugrįžti, ar galėjau tais pačiais keliais, gena, gena, pikto dievo rykštį, atgalion ir atsigręžti neleis. Apie žemės skridusi su vėtrom, greit išgirsiu mylimus vardus. Tik akmuo paduotas duonos vietoj, bus man atpildas skurdus. Ir nenoriu sau geresnio nieko, tik prie žemės prisiglaus gimtos. Būti rudenio rimos lieku, mėlyna rugiagėlė rugios. Ir vieną kartą pavasarį tu vėl atjosi drąsiai, o mylimas pavasarį manęs jau ne. Я надежда.